Tu pažiūrėk iš kitos pusės dėl bajobus, kur buvo, tu man pasakai tą, ką ten pasakai, aš blet tyliai buvau, nachu, nieko Domai, nedariau, taip. prisipisa prie manęs, Nichuja tu kur buvo. nebuvai tyliai, nichuja tu tyliai nebuvai. Tai Tai ne, tu čia visiems kurva šneki žilas prozą. pis nachu čia. Kaip tik žadėjau. Išsiplauk kurva galvą. Dabar klaupkas ant Jomai. kelių ir atsiprašyk, taip sakant. Pašilk mano bibiną. Atsiprašyk, taip sakant. Romka, tu čia viską išvalgysi, tai va tikrai bus parduotuvės. Tada visiems pasakyčiau, čiau, braškė. Mano močiutė sakydavo, na, buvo, žinai, augus po antrą pasaulinį karą, kai vyrai persistengdavo, anu sakydavo, gana, gana, aš da panu. Žinai kaip, o žinai kaip saka, yra apie Vandą eilėraštis. Ne. Vanda, panda, bibi, kanda. O tokį pilni bairių viską, tai varom, tai palėto bariuką, taip sakant, dar sugalvosim, man po agnėdotą, po bairių kokį ant senos pasakysim, tai gal galim į Dachybos pakalbėti. Galim karaukis vakarą šiandien padaryti. Nu, davai, galim pavadyti. Karaukis vakarą? Na. Ei, rigdigdai, nuo kalinių ko, rigdigdai, atgalios. Išgersim, draugai, pustipuliuką. Arba Ramka. Pirmoje vietoje, Ispanijoje. Balsas tai jo labai nuostabiai skamba. Septintoje vietoje, Prancūzijoje. Kornelija, dabar pažiūrėk į mano pusbrolį, kurį rinktumės. Čia žinai, ką galim pažiūrėti, kitas. Kitas. O, žaidžiam. Turim prisistatymą pasakyti. Gerai. Aš Ramka Virgaidys Vištinikė. Aš Lapins, esu Virgaidys Paleto. Aš vidutis, ilgiausi kiaušiniai tik pas mane. Pum! Labiausiai nukarė kiaušą. A, čia gero, vyksta. O jezus, vyksta, kad dalyvauti, vyksta čia žaidimas. Čia to, gal? Tai tas pats. Uai, šitos žinu. Visą naują parsivariau. Dušmas. Dušmanas tas pats. Mūsų. Ką tu čia Čia įdomi, ne prie vakelio, tavo plungų, kaip mašina tinka. A dušmanas susijęs. Dar žinok, nieko netvarkiau, tik pas mechaniką, tai jau lėksim. O ką čia pas tavi, Luko, tie pasas ant nugaros, tai aiškia. Fafo. O pabai. Vos tiek kaip papo. Dėdis dirba į rimtus darbus, nesigilink. Tai va, va, įdomu, įdomu, taip sakant, dėdžiu. Aš rimtus darbus išsiminė, tik tai dabar šiais laikais. Ei, va, kurės, jos irgi jau vaikščia. Jokių žaidimų nebeliko pas mane. Kaip pasikeitus. Nu, bodo taip sakant, nu, bodo taip. Nu, pasikeitus, žiūrėk, tie kūniukai, tai, oho. Je, turi sumuštinį gal vieną? Turiu, parod čia. Visų nerodik, nes suvalgys visų žino, kad sargiai. Pastraukiam, ne, neturiu. Neturi, nu, gaila. Susikarokio tai vakarą. Tai paleto turbūt gal važiuosim, taip sakant. Bet tai rašykite tada skelbimą ir varom, važiuojam. Ne, varom, paleto. Tai už 10 minučių kokią prilėksiu. Prilėk! Kad būtum tokia gera man širdis. O jau tuoj man atrodo, kad storas iškrito. Mėm storą. Storas draugas. Už boko kelią, nes čia bet dar pervažiuos. Tu purvas, purgai, siridena, purvai. Jop, tuoj mat. Iš stumą, sako. Padėkit pakelt. Atkelt bent nuo žemės. O tai jis, tipo, ajo. Lapinai, ko išstumiai man iš mašinos? Iškvieskit medikus. Spurgai išsirindėm. Paiškvieskit iškvietimu. Tuo panašu į tverkerį, kad biški nukeliam renginuką. Opa, didelį lamingo atsitikimo. Ir tuo greitai čia. O labas, o tu galėtų važiuoti šitą. Nenori valgyti. Iškvietimą ar kur tu? Ne labai dabar. Dabar ne tos galvos, kur nu jo, ten. Ne, nu tai skausmą užmiršė, žinai. Išmetė vien.
Aš jau išsiunčiau pranešimą, kad sakant. Jo, aš valgyt nenoriu. Išsiunčiau pranešimą, kad skubu iš karto. Jo, kam, ne, šiaip pasipars noriu kartu. Sakė, man važiuoja. Klausau, klausau, taip sakant. Sveikas, Vidai, gavom iškvietimą, jog medikų tau prireikia. Ne, man bet draugui reikia medikų, vat būtent toj lokazijoje, taip sakant. Gerai, gerai, aš atvažiuoju, reiškia, kalbėkite su žmogum, kad neprarastų sąmonės, gerai? Gerai, šnekam, čia mūsų daug, mes šnekam su juo. Gerai, visą. Gerai, laukiam. Gerai, kad šitą mašiną dar labai netraukė, žinai, tai... Nebuvo greičio. Tai minkštai buvo, ne? Bet užsibaldau rankas reikia. Keli tikrai minkštai buvo nusileidžio. Matau vien, bet vieną neįsinarinęs vieną ranką kažką buvo. Ponūdė. No, jo, toj man. Tika. A, o. Lapinai, kas atsitiko iš tūnį iš mašinos, le. Kapa, nu, iš kojas visai ne. Man atrodo, burgerį pamatė žmogus, galvo, kiek aš į burgeris nesavalgytas. Apa. Ne. Ne, tavo kiaušai spaudė man, blėt, į koją. Atsijaukas, kad nepasmaugiau. Čia, žinai. Ne visi gyminė, galbūt apdovanus. Tu džiaukis, kad Hamletas atvažiuoja, nes aš kaip pagydžiau jo, tuoj mat, nuogės kiaušiniais ir kestą kažkada gydžiau. Hamletas atvažia. Tikrai lapinai jie. Ne, visi apdovanoti, aš gavau grožį, tu gavai protą. Nu, žiūriu, visai. Hamletas paskambino iš karto, o vidutį čia tau pagalbos teikia, čia labai skaud, ne man, bet labai reikia skubiai. Ne, skaud, sakė. Bet čia nebuvo užtikrintai, girdėjai, sakė gal. Ne, sakė, tikrai atvažiuoja viskas. Tuoj. Ne. Sakė, su tavim kalbėt, kad neprarastum sąmonės. Žinojot jūs tos čigonų įstatymus į kromką pusiau čigons yra? Kap čigons meršt visi šok. Romka čigons? Taip, pusiau čigons. Nu tai, ką taip sakant. Man pėdą skauda, gali to masažuoti truputį. Ne, aš geriau pašauksiu, mirš čia vis tiek jau viskas. Pamasažuokit pėdą, nes aš kitaip numirsiu. Nu taip sakant, pašaukam, opa. Viskas laidojam. Nebūkų slaidotų, jis sakyčiau, sakys Hamletas, atrodo jis kažkai per hojne. Opa. Padėma, o. Jis pats vakė prie medikų šokas. Didelbė, vadinė, įdaliai, sąlyšė, čia palaus atsiga. Gerai jau. Sakoma, kad neprarastų sąmonės. Mes jį užimėm, taip sakant, biškutį užimėm. Žiūrėkit, panas, aš jūs biškiai pasivėsiu toliau. Sunkus labai, atsargiai ten su juo. Atsargiai, padėsiu aš biškiai. Kad ten nusiridentų nuo kalniuko, biškiai padėti reikia. Tai čia nusiridentų, nesustabdysim niekas. Pakišk akmenuką po dešiniu šonu. Kas jums, tik panas? O, taip sakant. O. O, laba diena, laba diena. Lamborghini. O. Vat, vat, sakau, tu iš vas kažkas įrengi, nu ką pažiūrėt. Tu jūs, ne, vat, matot, būtų laukas. Ola. Vienas ir bu. Nu, tai, bet vis tiek vienas. Labą vakarą. Jūsų parkingas pas jumis. Ai, nežinau, kur. Ai, dabar kur. Jūsų atvykom į barą, kaip tik. Laisva tema. Ai, kaip telpa, taip slatai. Liuks. Aš? Taip. Kur telp ten į grūdį, žinai. Kiemą pusės, aiškiai. Bariukas čia, taip sakant, ir viskas, va, teba. O, kaip gražiai Ramyga dainuoja. Jep, šikma, tenka čia. Pagal chronogramą, vaikelį, varyk negadik dainuos, jau tvojimą. Tapsimės, ką dainuot mokė. Žiopčio klubas. Tik judi klubas ir bus gerai, taip sakant. Dėkui už komplimentą. Čia, Vidai, kokią idėją pamėdėjai, ne tas žodis. Kaip sapna pamiršti. Jau, ir taip sakant, Remyga vėl savo, taip sakant, alfa įjungęs. Alfa patina, taip sakant, įsijungi.
Kuo tu galvoji? Na, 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 na. Atsipalaiduokit visi, ne oficialus vakaras, kap, žinai, kap namus vakarėlis. Duokit išgert man tada ant, žinai. Ateik, aš tau pilsu mūsų kaimiškų solčių. Nu, im pilk man, biškiu, vat. Kaimiškų solčių. Man irgi, aš atsargysiu tam kaimiškom solčių. Pas mumi kaimiškos solčių, su tos laipės, jie paimat, parabarų turi. Duok šakaladuką jam da, užkasnės. Aš turiu, prisipirkau savo. Ai, turi. Šokoladuk mėgės. Zakūskė, blėt, samagonas tris nykartas, pizda deriniukas. Nu tai šį vakarą, opa. Atvyktas, ryšį gerai. Taip sakant, vaikėlė, tada ateik pasiruoš, aš tau užleisiu muzikytę tavo duonę. Ai, man? Taip, tavo, pop. Aš negaliu, net vyčio širdį. Gerai, man. Ir tą netikrą vėtį. Dūšos sukelia dūšos, daugiau. Ir mus. Nu ir šok aikštelį atidaryta. Panom, ką duoda? Damai, hebite, pasikonėm, visi pašokam į desiuką, damai greitai, ką čia net nematau stovinčius, lopai, taip sakant. Get pora čerkų, raganėlės. Oh, hoes, we dated. Look, mama, we made it. Your son out in Barbados. Cheese, eggs, and potatoes. Smoking weed on the beaches. My mind working like Play-Dohs. Analyzing the world. Fantasizing about girls. I'm handing diamonds and pearls. And vandalizing her curls. Smoking dad, that's it. It's perfect for me. Rolling, we riding. He like to go inside. I let it go. Šaika, baras atvirs, viskas baras sąskaita, prašom užėti. Čiučiu tokiniu nepametėjai. Čipo, pats galim įsipilti, ne? Je, viskas nemokama. Ačiū, čia. Čipo, pasipilstom. Davai, čia. Jaučiamės kaip namie. Ko čia gerai žiūrėti, pasiūlyti. Gal miestiečio. Aš siūlyčiau... Ne, močiučius, susimu, aš sakė, galvoj girdis. Atona, ne. Aha, čia yra mūsų naminė sultis. Ai, naminė sultis, sakote, ne. Je. Tai žibantis saulės miestas, tau šviesas sanakt iš toli. Ir jeigu tu skrisi dangui, ištiesęs rankas lyg sparnu. Pasieksi planetą Solarį ir rasi ten savo draugus. Tu dar nežinai, ko jis patyręs. Pirmas kartas visada visus. Nebijok, nebijok, nebijok manęs, nebijok. Net į ką sužinok, leisk, kad myliu pasakyt. Nebijok, nebijok, nebijok manęs, nebijok. Net į ką sužinok, leisk, kad myliu pasakyt. Taip sąjai, negeras gabaliukas, jau šiandien. Bravo! Kas jūsų? A jau, išsijungi gabalusi? Jo, man jūsų apsaugotų, sakant. Bet jiem išsijungi. Tu taip sąjai, jis tikrai narkotikų, tas mūsų ką? A visiem gabalus įsijungi. Niekas pasnieka pakarėtų. Gerai, sekantis, davai, užkuriam, baliu, matau. Va, apsauginės tovi.
Nu, taip sakant, kas sekantis nori atlipti? Apsivato ir narkotikų šitie kūro, kur dainuoja, tai jūs imkite, na, žinom, suginį, ką šią dalykite. Garuoja, girdi, bakur, matau į dantį seną gavęs, girdi, pustytas. A, girdi, tu... Davai, Jensenas putį, staigiai, Jensenas putį dainuoja, staigiai, Jensenas. O, iš kur muzika girdis? Pažiūrėte, man kiek keičiasi. Kam padainuoti? Davai, man tai vis dar girdis muzika, nežinau. Kam padainuoti, nu? Tu pats išsirink. Pats išrinkti. Tai tu pat išrink kažką, nu. Aš išrink. Gerai, aš išrinksiu, jeigu tu sugebėsi padainuoti. Aš sugebėsiu, bahūra, tu duodė, tu šlepa. Ne, seniai, bet davai nekaip. A, girdi, seniai. Tu šlepa, tu bahūra, žodį duodė, tu man būnėjai. Tai davai, London Scammer, kur o čia repas. Tai davai, leisk, dainuoji. Staigiai stovis čia, prie mikrofoną. Tai davai. Atsaka už bazarą, neatsaka. A, girdi, atvažiai į kaimą. A, tu šlepa, a, bachūrs. Aš kažką atsikau. Atgirdi. Tai davai. Davai, tam sako, davai, kad jis toj kalėjo, žinai jau. Davai, padarom repą kovas, jeigu nori. Davai, sikūčio, kurvo užmės, bito, davai. Davai, sikūčio, užmės, bito, kurvo nebės. Davai. Seni, mes savo bytą šokį dainuok, laukam. Tai davai sigūčio, mes bytą. Tai sigūčio, seni. Tai sigūčio, mes bytą, sakė. Sigūčio? Katras čia? Davai sigūčio. Nu, užmet. Tai davai sigūčio. Užmet ant bytą, bus padaryta. A, girdi, bahūra, davai, nesitriokama. Tovat ant senas ir davai repauna. Davai. Bet bytą reikia, davai bytą. Tai užsuksiam tom bytą, užsuksiam tom bytą, bus padaryta. Tai davai įsigūčiu, užmės bytą jam, kurva. Davai, stok, aš tam užmėsiu. Eidu. Jau, repas. Tai ką čia, toliau triokinti, to kitiem leisia dainuoti. O tai ką, tu nori padainuoti? Su atėje čia įsiveržiai vakarėlį, tai norėjom, ką būtum vakarį žvaigždėje. Šok ant scenos, rūdik su gebėjimus. Gerai. Sikūčio bytų, žinės kurva, tai neužmet. Užmes, sakė, užmes, eik. Taip, užmes. Sakė, užmes, eik. Ką tu čia freestyle'o nori pysti? Ką tik nori atšai, kad ten dainuoja. Šiaip sakyčiau, galima sugalvoti greitai freestyle'o kovas, bet lietuviškai negrįžiai, taip sakant. Ekspronto, dabar per ką. Su Rom kainam padainuodam. Turėkit vieną blemą. Taip sakant, kaimo stilio. Šito nepasiruošę atlaikyt. Tyla tarp mūsų juk nieko verta. Visi kartu pakėkit. Vėžiau, kad kažkaip mes gyvų nesigėdė tave. Nuneša žiedlapis vėjas. Tyla tarp mūsų juk nieko verta. Nuneša žiedlapis vėjas. Opa, kurva. Mačiau seniai, ten vienas išbėgo paročio. Tai kiek man to freestyle'ą? Tai tegul bėga, taip sakant, žinai, ką jau šiaip gaudysiu, kaip durnelis durnelis. Bet čia nieko nepagazys, kaime. No, taip, taip, mes čia, taip sakant, kaime savo spokainiai laikom tvirtą, taip sakant, žinai. Va, garizim, kad girdėtų visam paletą dainuosiu. Eik tu savo. Aš surašysiu savo freestyle'ą, gerai? Nu, gerai, tu gali parašyti, mes kartu galėsim klausyti. Davai, parepuok rašyti. Aš nerepuoju. Tai dar, kam repo, tada, kasi gali. Aš gal, tu repuok, nebent aš ten tą moters vokalą. Tai po vieną jis galės vėliau parepuoti. Jau, čia aš iš tavo sugrįžiau. Jo, aš kitą sekančią dieną galėsiu pabandyti. Vaikeli, netraudyti, taip sakant, dainuojančiam. Pizik nuo zenos. Taip pat paprastai. Man oro tu. Nusimukai. Taip, vis tiek atsitrauk. Netrukdyk žmogus. Gerai, atsitrauk, bet aš rašinėjau. Nesvarbu, ką tu darai. Nieko nedarau, blėt, aš rašinėjau. Klausau, man. Apie žmogaus, kuris dainuoja, nelįsk.
Aš nedarau nieko, aš žinau, kas tu kūra, aš susirkiu su vakarys. Jo ant žiūrožių, jie sako, tai jo ant žiūrožių. Bet man taip neatrodo, aš laukau, aš verkiu, na. O aš atsikvėpsiu, ir man tu pirmas kvėpsiu. Aš žinau, kas kitas lips ant scenos, taip sakant. Davai, vip, plauk, bėga tai nori. Jėtų, ta pasmei netrūkai, kaip jau. Skauda, sakai, galva. Aš to pasakysiu, ramykis. Mano to įspėjimo nebus. Gal to mačetinam. Šiuo to galima mačetinam. Ir visiems patrauktum mačetinam. Patrauk, sveikia, mačetė. Nu, agirdis toras. Praktum mačetinam. Žiūrėk, pakelė, kad ta mačetė žiūrėjau nebūtų. Nes čia žinau, kad atsibodo. Čia jie trukit mums renginu, kad taip sakant. Makešu pašvirpčiau. Netrukdau. Netrukdau. Nes nervuoji, žinau. Kas mano kantybė negali žiūrėti. Ateik pasišnekėt, bachuriuks, sakyk, abudu, ateikėt su manimi. Labai drąsus, taip sakant. Nu, ko, nu, šia noru, nahui. Kažko neramas. Žiūrėkit, bus tep. Arba nusiraminat, nusirdat vakarėliui, arba supisėm jūsų visą muštį, nahui pakasėm, sudegintėm, apšikšėm, jį apmišėm. O, nu jo, seniai, girdi seniai, žiūrėk, iš kitos pusės gražus. Aš tau tiesiai, šviesiai pasakau, tu laikyk bazarą, kur tu esi, paletu, tu esi atvažiavęs. Tai gerai, tai gerai, aš noriu pakalbėti draugiškai, bet kad dabar pats putoji. Tai kad šūdus daro, tai kad neįtrukdo, kad jau tai vadinuoja tų žmonėms. Kokios šūdus, ar paskas savo nuomonę, kaip jis ir... Tai tu savo nuomonę gali sakyt, kur tu nori, žinai, mes čia susirinkę tai esam pasilinksminti, čia... arba lipę ant senos ir dainuoji, arba pėstų nahu iš čia, žinai. Taip, jie nedarink deginių, labai paprasta, paskyt... kaip du kartu. Čia mes nežaisam, žinai. Aš tau tiesiai pasakau, čia jokia gangster šit nėra, čia yra mužikų šit. Taip. Nu jo, fiziškai. Bet šitie pasenė paskai savo nuomonę, čia pistavo grįsino už... Tai va, jeigu atvažiuojate svečius, galiu užčiaupti ir viskas, nes neįdomu niekam. Jeigu atvažiuojate svečius, tai būkite svečius, taip. Na, pakvietėm, pasilinksmėt, pakvietėm ant senas, apsimyžiant, tuo, vat, nieką nedarot, karočiai. O Biškai, drąsus atsikaukit. Užšnekat jau tai matė. Nu, tai girdit, nu tai davai, biški, susikaupimą įnešam, kiton visą reikalą. Viskas labalėjus. Nu, galim tai padaryti, bet jūs irgi būkit prasas, nežinai, neapsikrauti. Tai jūs, taip sakant, neapsikrauti. Mes ir neapsikraunam, bet mes nenorėjom ant tų trukdymų. Traukit ginklus iš karto tam, aš irgi nieką, aš nei vieną ginklą neištraukiau da. Aš ir nieko neištraukiau. Mano ginklas, mano trusikose yra, žina. Nenorėkit, ką užėčiau iš kiemą pus. Aš nenoriu, seniai, jau, mano kondus. Tai vat, man atrodo, kad čia nėra ko piktis, o reik gerą laiką. Ne, ne, tai faktus, seniai. Tai, nu, tai viskas, baigiam ton bazarą, nes bus bloga. Tai sakas, nelipkit ant galvų, nes žinokit, užlipsim. Tai galim, galim pafilmuoti, kai ruotisim. Galit ir pafilmuoti, pasilinksminti, padainuoti, visko, ir išgerti, barzdyks, visko, ko norėtum daro. Bet, taip sakant, kas dainuoja, netrodykit ir duokit vietos, taip sakant, kad visiems pagarbuosime. Mes gerbam jūsų muistį, tai jūs gerbėt mūsų, suprantu? Gerai, suprantu. Mes jie netėjai, mėsą tokos nedarėm. Važiuojam! Rankas į viršų į tūsų. Davai, apsikraunam, judam. Judam, karočia, judam. Į priekį. Dėjau, nebežinau. Aš tik tam bitėl. Nes jau mane belanko sapnai, nes kitokie ir tu tai žinai. Polio nebes, tai gali. Tai pėdėlį, tai žinau. Noriu aukštai. Prieš mane, taip sakai, prieš vidutį. Ne, tai aš jau pa... Tai kas tu taip sakas, vis tiek. Aš šį vakarą aš tik pafilmuosiu, žinai, kaip aš nesilausiu. O jam tvoj madras volis, nu, jam šiek mat. O šitie krepas, sako, na, kažką taip sakant, baigysi visas. Tai kad aš jau viskas einu parakyt, aš... Nu, supratom, supratom, nu, bet aš paleisiu, biškai gal kažkas man gausis ekspronto.
Jau, jau. Atėjo čia, du gaidžiukai. Atvarė pakodą kavo. Biškoti Rima vidutė stumė, su kiaušais palingavo. Po biškoti. Viens, du, du, du. Lopas. Patiohojlino biškoti. Atėjo, sako, bandom vidukas senas toksai. Ateina stumė juodai. Įstatymams. Viskas kaip vyti, iš manęs tiek. Taip sakant, ant juokų kažką tokio galvo, bet būčiau labiau įkvėptas, jeigu būtų konkurencijos, bet skaibyti, taip sakant, baigi. O? Egidės bakūrai sakė, nesirakinti šitą zoną, ne, kur šitą planinį ramoną. Aš vaikelis sakiau, kad va, kaip žmogus dainuoja, kad ne vaikelis. Man vaikelis, tu aš šiandien žmogus. Gerai, šiandien matai, kai vat vieni žmogui įkvėpti iki visko, o to ateini čia kažką baltoji. Trukdai, žinai, tai nuo žmogui. Pats netainuoji, pats nieko nedarai, nu taip lemba, žinai, netrukdyk. Jo, žmonės bijo ir taip pat senos lipti, o po to, žinai, čia dar gauna kažką kritikų, tai nefaini. Savo komentarys nesamonėkai. Tokias iš šoną tik reikia būti, žinai. O, bet taip, senė, bet žiūrėk, senė. Iš kitos pusės yra ir teisybė. Čia man tu tiesiog tuštis, kaip sakė. Malik, kažką nedamalą, žinai, senikai. Ne, tai jeigu tau visi kažkaip... Tai yra tavo pasirinkimas čia būti, jeigu tau nepatinka, tu tiesiog žiūrėjai. Ne, tai man tai tavo repas patiko, bet kai iš kitų pusės mane patiko. Ne, bet jeigu tau kažkas nepatinka, tu parodik, kaip geriau daryt, žinai. O ne tiesiog tau škiek ir nieko nedaryk. Parodik, kaip geriau, žinai. Parodik, pavadik. Bet žinai, vat man dalėsiu, vat to tu kaip esi senį, tu esi kaip partizanas, ne, tu esi karočių partizanas, tu esi iš Vietnamo, karočių atbūdėjus, iš karo, bet tu savo repų namalį parodai, bet kiti malolietų savo repų, kai rodo senį, man ausis verti kūrų, man skaudausi. Bet matai, aš tavęs iš visai negirdėjau, va čia ir problemai yra, tu nieko nepavarėjai ir tu kitus, taip sakant, džiaudžinė, tai tu kažką pats parodai, žinai. Tai man nereikia padaryti, aš paklausau, kur aš esu. Mano akimis tu iš visų silpniausiai žinau. Kiti atėjo, išdrįsų, nemokėjo, bet aš galvau. Matau, kad tau kojas drebėjau dabar. Bet gauti, jeigu teatrą kojai reikia pulkepant suimti. Aš esu seniai jobutas ir dalysis kūro, tai čia nenareikia šiandien kažko ten. Ne, bet žinai, sakai, repas patinka viską, taip sakant, tai galėjo paimti, parepoti. Jo, jo. Galėjai kažką bent sutikti į tą kovą repo, kaip gausis, taip gausis, bet vat kažkaip vis nieko. Pamiešai. Jau, čia aš iš naujo sugrįžau, ką tu čia visiališkų sąlygų. Nu, bet kažką galėjai pabandyti. Toliau, nes man vat su Vasė mes nuspręsime, kad turėsit nusiimti tau kepurę, žinom. Jeigu tik tiek terapų į kepurę gausit nusiimti. Kepurės tai senimo, man čia kažkaip yra. Man kepurė tai prilipus. Aš apie alų dainą, bet nežinau, kas jį paleidys. Aš paleidau apie alų dainą. Aš žiūrėk, aš jau galiu atsiųsti karočiai kitą rekvestą. Jau visi negirdės. Tai tu pats leisi, viskas sen. Jo, pats leisi. Ai, tu per ragelį leidė? Jo, man parepos reikia kurva. Davai. Pabandyk. Man pinigų duokit. No. Aš parepavau, man pinigų nedavė. Pinigų. Įsirovė į balių. Jisai bari, čia freebis pridėlas bus. Man pinigų reik senas, tada sako. Dabar iš to tavo infektorą į mikrofoną. Paikas tavo ginklas, tai jis ten jisai, ne? Jau pinigų reikia, maikia. Žiūrėk, pagrindinis mūsų pinigas yra čia. Jeigu tenk... Man reik pinigų šlamų, senės, gyventų, kažkaip pakatys, kita senės dienos, jis reikia pinigas. Nebloga, tai bloga. Jo. Gerai, mes čia žmogus susirinkom, nes ant šitą aiškinį. Nu, neįduom, vyras, na. Tai kur kėlis, kas per tavo kvapsį, kuom, merkį, dėjom, kertą, šitą. Tai tai iškaip, kaip jis visą, tas. Patikėk, mužik, šau, smigam. Tu normaliai toks senas, normaliai.
Aš pas tavęs atvažiuoju, tu taip draugai kalbėsiu. Aš tavęs atvažiuoju. Taip, ateini į vakarėlį kartą ilgiai. Tu visą vakarėlį jūs plaškė. Tai gerai, visą vaibą sunaikimą. Tu man pasakai, kur aš padariau tą ir taip būklėt, bet dabar tu vėl raunėsi. Tai aš jau raunėsiu, tam pat visą gyvenimą jaučiu, kol tau galvos nenutjau. Aš žinok, vaistą peilį ašmenį. Tu tau nematė, niekas, žinok, dėl pinigų niekas nedaro. Čia viskas yra dėl kredito. Kaimietis tik už žmogį, kur nors. Kaimietis yra baisiau išgiltinis. Jeigu atsipies tavo nugaru, gyvenimą nebetarysi. Tai matai mane nuplūkų, kurio čia kojinis, na, tas kojinis. Tas kojinis, spalvos kojinis. Burnas, žinok, kojinis, tavas, burnas. Aš tik susimanyti, jausti toks dalykas. Ką? Aš neįkaukės, neužsidėjęs, niekas žmogas, aš nek tiesi šviesę lapins mano... Tai čia tavo zona yra senė. Man zona, mano taisyklis, mano balis, tu ateini, balį gadeni, balį gauni, kramį, viskas, baigi. Tai tu man pasakai prieš tai senį, tai aš klausau, kas tu plėtas. Tai gerai, nu tai tu nustuok, leisi tavo, aš nesąmonė. Tai aš toj fibus iškės. Aš o ką? Uždarysi tavo kurbą kaimą. O ne, noriu patų sutaryti, taip sakant. Tam kaime liktų stikėse, nu, nebėgo kam kam patyti. Atneškėt pampartus, man atrodo. Kviečiu fibus, na, čia nėra buzaro. Reik fibų čia. To krimą įtvarys senį. Tau visą darbą. Senį, tu tai morgą kviesi, man atrodo, ne fibų. Pažiūrėm. Elio, kur aš reikėtų 9-11, kur aš čia į palėtų dabarą. Aš miškutį vat... Zemyra, pažiūrėsiu. Jo, čia yra apsiglavę 9 asmenys. Reikėtų 5 M4. Ne 9. Ką tu čia šneiki, blėt? Tai va. Aš laikom šudą šneikti, man. Gyvatė 14. Gyvatė 14. Gyvatė 14 mėsininkas su cikaru burnoj. Gyvatė 14 laukas. Jisai neskaičiuot nemoka, 6 stovėm sako 9 asmenys. Dabar jau 7 stovėm. Tai senė. Aš jo neskaičiuoju. Reikia kai senė daugiau pasitikti, man. Ne, ten jis matau. Ne, bet esmė tame, kad tu pats prisirovi. Ne, tu pats nejauti, kada tu prisirauni, nu jo paimai. Aš paėmėjau, jis sustabdžiau visam baliu, ne? Ta paėmėjau ir nukirtau viskas. Gerai, tu man pasakai, va ten viską, aš atėjau čia normaliai stipriu. Dabar vėl prisiprimonės, kai šnieko nebūtų. Nes nervini, joptuoj man. Tiekai nervini, davai nesąmonė, šniekiai užpisa. Visi atvarė normaliai pabūt, pagert viską, taip sakant, o čia atvarai, va savo nesąmonėm, taip sakant, net negeri. O visi visiems buvo tai joptuoj man. Tai kad tu repuoji senį 3x3, kiek ten, kiek ten, išišina. O tu ten palėpau. Nepavai ką nors, va. Sakai, čia einam, bet bytą paleisit, panašiai čia parodysiu, na, apsimyžai, myžnius. Bušyra, pavės, bet nieks net nėra. Myžnius vis tiek. Jau tu mano kise vakarį, myžnius. Myžnius, taip sakant, jis sakau, dazį, aš tau reikės, va, myžnius. Gerai, iš kitos mūsus nieko irgi nebuvo. Bet jau pasitiocholinai, aš nežinau, net tavo verta čia būtins gėdos pasidarė piečių suzeliai. Taip pat su tokiais ir neįdomu, nieko veiks, tu supranti. Tai kada? Galėta tau pidarė. Esi iš esmės visai neįdomu su tokiais, va tu, ką va? Už ką su tave daleiskim kas nors, kas iš to? Skirmina, užkusiai, neįdomu, net neįdomu, supranti tu. Tik aš niekam nebūrėjau senė, jis pasi čia kažką bandyti rodyti, bet chujovės. Ne, matai, kad tu chujovės, atvarai trukdai renginį, tau tipu neįdomas, tau čia nesami, tai ką tu čia būni? Senė, tu pažiūrėk, senė, tu pažiūrėk iš kitos pusės dalbajobus, kur va, tu man pasakai tą, ką ten pasakai, aš, blėt, tyliai buvau, nachu, nieko nedariau, tu prisipisa prie manis. Nihuje tu nebuvai tyliai, nihuje tu tyliai nebuvai. Tai tu kurva žilas, pis nachu šia. Įsiplauk kurvą galvą. Dabar klauk visą kelių ir atsiprašyk, taip sakant. Pašilp mano pipiną. Atsiprašyk, taip sakant. Apsiprašyks, taip sakant, ir tu suprask, kokio tu dabar pozicijoje, taip sakant.
Tai kad tu pasenę kvėlį. Viso netokio ir blėtokio. Tu išvapliai sakau klaukis dabar. Rankytas pakel. Rankas, kelk rankas, taigi gaidy. Gerai, pakelsiu, negaidys. Gaidys, šlepa, visi. Negaidys. Negaidys, aš esu va. Šlepa visiškas, taip sakant. Tai kad tu senoli bazalį. Privarykit mašiną. Prie tilto, prie paleto. O jie negangsi, kur surakina per prievartą. A girdi gangsterį? Pisišnekėjai, taip sakant. Užpisai iki galo, taip sakant. Ir ne mane vieną. Tai tu pis nahu žilas iš šonais, viską ročia apsimovis kaip iš šona, niufas į panas. Oho, čia jau tavo, taip sakant, pistalas prasidėjo. Tai tu žilas, aš tu tokią purę numausiu, kur išėjęs iš kalėjimo. Kiaušus, žiūrėk, labai afuėlininkai apsuptas. Čia kažkoks... Be baimės. Nu tai reikia, taip sakant, kaip sakyt, kelnes nusimauti ir kiaušinius man parodė, taip sakant. Tai pažiūrėsim, kur tada bus, taip sakant, drąsa. Nusimaučiu, jeigu rankas atrakintų. Jeigu rankas atrakintų, nusimaučiu, kur parodėšiu savo bolą. Ai va, turim tokį veikį. Turim tokį durnelį vieną, taip sakant. Ai, čia šitas, kuris žiūrėjo, kad jūs apsauginis, bet karočiai dar sakė, ar koks jų turiu. Durnelis, taip sakant. Matai, visiems tu nepavykia vaikeli. Didesnę mašiną pasiemas, ar atvažiuoja. Turiu, aš čia, palauk, tuoj privešiu. Važiuo. Šitą mašiną, na, kai kišam į bagažinę tą gaidį. Jau, blema, taip sakant. Kokį gaidį? Tave, blet, jau tu matai daugiau. Kaimas ramink savo bazarą. Oi, tu, blet, tu tokio šūdo vietoj, kad aš netingiu su taim ginčyti, žinok. Aš tau tiesiog kiaušiais noriu galvą padaužyti ir kad tu suprastum, taip sakant, kad tu... Matės nebėra jau, visio? Žemai labai. Telefoną neturi. Mašina gal didelė, kad man reikėtų... Ko šiaip bandrau, vėlį parišo? Ne, su džipu. Mes parišom. Tu nori kartu važiuoti? Arba pala privežti vizdui. Šneka nesąmonės, ir labai daug, taip sakant, atsibodo jau visiem. Ir kur lygioj vietoj beleka, tai biškiai auklysimės jį. Dėk, paauklyt šitą, vat. Jau trūko kantrybėjo, vat šitą. Vežam pas tavęs su kaimėlį. Taip. Kur, vat, važiuoj čia, blėt. Tai va, malą, trukdo renginius, taip sakė. Nu, vat tokios, kaip sakyt, dembas. Kelk ranką. Kelk ranką, tu su kepurė. Tau. Kelk ranką. Kelk ranką, pasakyt. Tiesiame, gandrai, karočius, nieko paėmė tuchą ir jo pasitikdėlą. Andžius, surakinko. Tai iškart, karočia, kalbį, kleina. Ne, aš tave surakinu, aš nekai nesipriešinu. Lavonų, kurva miestas. Nu, pažiūrėsim, kuo čia prasme surakino. Kad labai jobai, kurva yra. Rysim, čia daro viską. Nu, aš tai liek nepadariau, kaip žinu. Gerai, aš laikau tai, nu. Et, laikyk, kurva. Privaryk ranką mašiną. Jo, šiuo, tas daro patys, kurį pagilbėjai. Bet tu teliek iš vis senį žilas. Ten atsargiai sakė draugelis superaidos vakas. Ne, įvados. Nes ten teko buvo. Iš šianės, kad šiandien turi. Gerai, davai bazarą. Opa! Opa! Kas nori nusiūst? Tai čia nebereikia. O, senelė, kui čia prisidėjęs, ble? Tracija, paimu. Čia medikų kažkoks ir tas pradės, nesuprantu. Čia blemba atėjęs, panašiai nedaryk nezamonių, žinai. Bet taip toliau, dar su savo tais achuėlinimais visokiais. Ne, tai čia žinai, apsitik. O to antras kartas jau blemba trauko kantrybė, jau įsitrauko ginklą, nusakau, nu blėt atsivodo. Nes šneka, nesamonės visiškai ir visiems atsivodo, žinai. Tai teisingai.